Labas diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozija, taro kortų skaitimas mėnesiui į priekį. Nesvarbu, kada tas mėnuo. Tada, kai jūs šį video suradote, atsidarėte, tada maždaug ir skaičiuokite nuo to momento mėnesį į priekį. Klausimų bus įvairių. Imsiu apie 10. Manau, kad 10 sričių. Jūs galite netgi užgalvoti, kokia jums sritis yra svarbi. O pažiūrėsime, kaip jums per šį mėnesį bus su pinigais, namais, meilė, darbu, sveikata, ar pasieksit savo tikslų, kokia bus jūsų aplinka, socialinė aplinka, kokie žmonės jūs sups, koks pats būsite pati, kokios bus kliūtis ir problemos ir kokios sėkmės jūs lydės per šitą mėnesį. Kas norite su manimi asmeniškai susisiekti, visus kontaktus rasite po video. Ten yra elektroninis paštas, Instagram ir Facebook. Dažnai jums duodate klausimus, vis tiek man pakartotinai tenai po video. O kaip su jumis susisiekti, tai ten paspauskite, išplėsti video ir jums viskas iškris, viskas atsidarys. Visada viskas yra po video. Galbūt ne po visų mano tenai kelių metų video, bet po paskutiniaisiais video kelių mėnesių, tai tikrai visada kontaktai yra. Šiandieną darbuosios su ypatingom kortom Mary L. Tarot. Dar su juom nedirbau. Čia antrojo leidimo Mary L. Tarot kortos. Šita dailininkė Mary White jas kūrė apie 15 metų. Išleido vienas kortas, po to jau tobulino darė antrąjį leidimą, pakeitė 4 kortas. Tai kažkiek pirmasis leidimas skiriasi nuo antrojo. Čia pasakoju tiems, kas domisi taro kortomis, gal kolekcionuoja ten kažkokią tai istoriją, apie jas dėliojasi. Štai tos kortos. Šiaip piešiniai įspūdingi, gilus. Antrasis leidimas turi sidabrinius šonus. Va, nugarėlė tokia. Kaip užburtas ratas, uždaras ratas, gyvatė čiumpa sau už uodegos. Taigi, bus vienas išdėstymas. 10 sričių, kurias aš paminėjau. Galite sau žiūrėti visas sritis, galite pasigalvoti, kurios sritis jums ypač svarbios per ateinantį mėnesį. Taigi, pradedame dėlioti. Na kągi, pradedame žiūrėti, koks bus jūsų mėnuo. Pats ar pati būsite aktyvus, žingeidus, daug ugninės savyje energijos turėsite, norėsite sužinoti, išmokti, surasti informaciją. Kai kas turėsite kontaktus su jaunais žmonėmis, gal net su vaikais daug reikalų, tai save matysite per vaikus arba per kitus žmonės. Daug kas lauksite žinios, žinutės, laiško,
informacijos. Dabar kaip su finansais pas jūs? Finansai stabilus, bent jau tiek gerai krenta finansinės kortos, kurios nurodo, kad pinigų nepadaugės, tačiau neturėtumėte jų prarasti, ypač kas žiūrėjote mano horoskopų prognozę balandžiui ir kad balandžio gale bus dar viena jaunatis su daliniu saulės užtemimu, tai ypač pavojingas finansinių požiūrių yra balandžio galas. Pavojingas kuom, kad galima apsirikt, kažkam paskolinti, nevykusiai kažką nusipirkti. Todėl reikia labai atidžiai stebėti savo finansus. Keturios monetos simbolizuoja taip pat apie tai, kad jūsų finansai geriau, kad būtų saugus, saugioje vietoje šį mėnesį ir kad taupimas niekam neduokit. Neduokit, neskolinkit, nepasakokit, jeigu jų turit, nesakykit, kur tie pinigai padėti, kiek jų yra ir panašių tokių dalykų. Žodžiu, taupimas ir stabilumas šį mėnesį svarbu, bet kokie tie finansai pas jūs buvo, tokie ir bus. Jų nepadaugės, jų, jeigu, na, kaip nors neatsakingai nesielgsite, jų ir nepamažės. Reiškia, išlieka tas pats finansuose. Tai jau gerai, visgi nepraradimų kortos. Kas dėl jūsų namų, žiūrėkite, korta taip pat nebloga, gal kai kas sugalvosite nuomotis, pirkti, dekoruoti, kviesti meistrus, gražinti namus, susitarti net gyventi kartu, gal kai kam kils mintis, kad jau reikia vaikelio, o gal jau ir antro, trečio vaikelio. Žodžiu, korta tokia, kad jūsų namuose, na, jeigu jūs gyvenate vienas, tai šį mėnesį bus taip, kad į jūsų namus kažkas ateis. Gal ateis kažko taisyti meistrai, gal ateis remonto daryti, gal ateis antroji pusė. Žodžiu, kažkas tai jūsų namuose vyks. Vyks, šnekėsitės, tarsitės, gal kokią šventę organizuosit, vakarėlį, šiaip draugų susėjimą ar giminių, kažkas atvyks į jūsų namus. Bet labiausiai toks dar akcentas, kad ar tai tobulinsite savo namus su specialistu, pavyzdžiui, kokiu nors žmonių, kurie išmano meną ar interjero meną pagalba. Arba mėginsite įgauti kažkokio tai meistriškumo. Kažkaip tai jūsų namai dar su mokslu yra susiję, su naujomis žiniomis. O gal jūs mokysitės iš namų, gal kokio, nežinau, seminarų klausysitės, atsisėsit, įsijungsit kompiuterį, žinot, kaip dabar populiaru, dabar po pandemijos, tai iš vis visus mus išmokė dirbti per atstumą nuotoliniu būdu ir naudotis įvairiom platformom ir programėlėm. Tai va, galbūt mokysitės, klausydami kokius nors seminarus, o gal pats sugalvosite kokią paskaitą vesti. Tai va tiek susiję su namais, kortos pakankamai pozityvios, tai kažką sužinosit, tobulinsit, meistrausit arba meistrus kviesit. Žodžiu, kažkas į namus ateis. Būsite ne vienas arba namų kažkokius reikalus, nu, kas susijęs su būtu, ten, kur jūs gyvenate, nu, ne vienas spręsite. Gal kokį kontraktą sudarysit, gal kai kas ten kažką pirksit, nuomosit, sakau, pasirašysit kokią sutartį. Taigi, ne vieno reikalas bus kažkoks tai, ne jūsų vienos reikalas susijęs su namais. O gal įstaiga kažkokia turės dalyvauti dar dėl jūsų namų. Kas dar? Dėl, pažiūrėkime, kaip čia pas jūsų romantikos ir meilės reikalais. O žinote, taip įdomiai, kaip supynėse, iš vieno galo į kitą, iš vieno galo į kitą. Ar tai čia jūsų nesugebės kažkas
galų galiai išsirinkti, ar tai jūs mėtysitės tarp dviejų variantų. Va taip, žinot, mėginsite diplomatiškai prisitaikyti prie savo meilės santykių, prie romantinių santykių. Tai čia sakau, ypač aktualu, kai nežinote, kurį vyriškį pasirinkti, pasirinkti vyrą ar meilužį, pasirinkti buvusį draugą ar naują, ar parodyti dėmesį tam, kuris, reiškia, kur nors darbe jūs dėmesį rodo, bet ir namuose dar kažkoks ten draugas yra. Tai va, labai aktualus momentas, aktualus balandžio mėno. Jeigu kas dabar video įsijungėt ir būtent dabar balandžio mėnesį užmanėte, o kas šitą video suradote, dar primenu, nesvarbu kada, kad ir prieš metus šitas video patalpintas ir kad jūs ir įjungėte jį, pavyzdžiui, mėnesio viduryje ir šiandien 15 diena, tai orientuokitės iki kito mėnesio 15 dienos. Tai va, patikslinau, kad būtų aiškumas didesnis. Taigi, meilės reikalai. Kaip su tais meilės reikalais dar? Suprantat, jūsų partneris irgi gali mėtytis, mėginti išsisukinėti, mėginti apžaisti situaciją. Jeigu jūs per mėnesį laiko mėginsite prispausti savo partnerį, sakyti, na, pradėkim gyventi kartu. Pradėkim. Nes vat, jūsų namuose kažkas turi atsirasti. Pavyzdžiui, gal jūs gyvenate vienas ar viena ir sako savo partneriui, ateik pas mane gyventi. Tai jisai, žinote, taip, nei taip, nei ne, nei taip, nei ne, va taip mėgins diplomatiškai dar tempti laiką ir išsisukinėti. Taip pat kažkaip tai lyg lengvumas yra, tas gerai, meilės srityje lengvumas bus per ateinantį mėnesį. Ir lengvai galima prisitaikyti prie tos situacijos, kokia jau ten besusidarytų ta situacija. Taip pat tas yra gerai. Tik tiek blogai, kad nebus visiško stabilumo ir aiškumo. Kažkur bus toks, va, atrodys, kad partneris kažkokioj tai vietoj, kažkokiam momente nepriima rimtai jūsų santykių, jūsų nuomonės, jūsų planų, jūsų, kad jo požiūris yra kitoks kažkiek. Vat jūsų į santykius požiūris vienoks, partnerio gali būti kitoks ir jūs tai gali kaip nervinti. Arba jūs, arba jis nenorės matyti tam tikrų dalykų, kurie egzistuoja. Tai suprantate? Ir dar yra momentas, kad jūsų partneriu savo santykius galbūt ne visi, dar akli prabūsite tą mėnesį kai kas, bet kiti pradėsite praktiškiau matyti savo santykius ir netgi pradėsite vertinti per finansinę prizmę. Jeigu mum kartu gyventi, o kaip su pinigais, o kaip mes juos paskirstysim, o kas už ką bus atsakingas, o kas didžiąją tą liūto dalį neš, o kas mokės už komunalinius ten patarnavimus, o kas už maistą, o kas už kūrą, o kas už ten vandenį ir elektrą. Pradėsit grinai, taip, jeigu iki tol buvo toks jau lygis, toks žinot, romantinis, tai kai kas jau nusileisit ant čiau žemės ir pradėsit praktiškiau žiūrėti per šitą ateinantį mėnesį į santykius. Dabar, kaip ir žadėjau, norėjau dar pažiūrėti jums dėl darbo. Dėl darbo, jūsų veiklos. Tai su darbu šį mėnesį ateinantį vyks kažkokie įdomūs dalykai. Kažkas tai bus tokio, kad kardinaliai pasikeis jūsų darbe. Kažkas iš jūsų darbo su visam dinks. Aš nematau dabar iš tos kombinacijos kas, bet jeigu pas jūs yra kokia nors nuojauta arba bręsta darbe situacija, įvairiausios gali situacijos būti, kad jūsų kolega išeina, kad jums kabinetą keičia, kad jūsų ten tvarkaraštis darbo grafikas keičiasi, kad jūs nori perkelti ten pažeminti, aukštinti pareigybės, pakeisti, paskirti, kad jums duos naują darbo sutartį, kad viršininkas pasikeis, kad jūs galų gale kažkas ten sukeis, pakeis. Vat kažkas tokio bus per šį ateinantį mėnesį darbe. Kas pasikeis amžiams? Tai jeigu jums iki šiol reikėjo pagal tokį grafiką dirbti, tai per mėnesį šį bus nauji nurodymai, nauji dalykai, nauji reikalai, o gal naujas užmokestis, naujas tarifas algos apmokėjimo.
prie ko atgal nebegrįšite. Tai, kas buvo, buvo, pražuvo, per šitą mėnesį kažkas kardinaliai keisis. Kažkiek skausmingai, nuojauta jums turi sakyti, nes šitokia korta, kuri sako, kad nuojauta turi suveikti. Tai nėra toks nauja žinia, kaip iš giedro dangaus, oi, net įtarimų niekas neturėjo, o ėmė kažkaip tai ir pasikeitė. Ne, nuojauta pas jūs buvo, mintis tokios visada buvo, todėl dabar susikaupkit ir pagalvokit, kas darbe jūsų darbinėje aplinkoje arba versle, jeigu verslą turit, gali pasikeisti. Tai, tai sugebėkite suvokti, nes tai ir pasikeis. Tai neturi būti taip žiauriai skausminga, todėl kad tai nebus netikėta, bet vis tiek nemalonu. Tai va, įvyks pasikeitimai ir taip kaip buvo, nebebus darbe. Atsiranda nauji dalykai. Kas šį mėnesį dėl sveikatos? Žinot, su sveikata irgi yra pasikeitimai. Korta nėra prasta, tik jinai sako, kad, kad jūs iš vienos vietos perjudate į, ne vietos, būsenos. Iš vienos sveikatos būsenos perjudėsite į kitą sveikatos būseną. Aš dabar čia žiūriu, bent jau finansai jūsų stabilus, bent jau asmeniniai santykiai, nu, tokie, žinot, netragiški. Namuose irgi jokios tragedijos nematau, todėl sveikatos būsena, kol kas matau, gali būti labiausiai susijusi su, su darbiniais reikalais. Vat daugiausiai jūs nervinti ir sveikatą gadinti gali tie darbiniai reikalai. Nes vienintelė įtarimų su tokiu nemaloniu prieskoniu korta yra darbiniai srity. Darbiniai, profesiniai veikloj, karjeriniai veikloj, tenai tokioj, žinot. Na, viskas, kas susijęs su to, iš ko jūs uždirbate pinigus. Ar jūs ten samdytas esate, ar pats samdote darbuotojus, nesvarbu. Bet vat su ta veikla, iš kurios eina pas jūs pinigai pragyvenimui kasdienybei, tai vat su tuo bus nervingumo ir tai gali veikti neigiamai jūsų sveikatą. O gal kaip tik jūs sugalvosite pailsėti ir išvyksite kokią nors, aš nežinau, kelionę, sanatoriją, pakeisit vietą. Nes sveikatos srityje korta tokia, kuris sako, kad jūs aukštesnės jėgos išves iš prastos būsenos į šviesesnę teritoriją. Jūs išeisite nuo konfliktautinės įprastos ir tokios, kur amžinai įtampa galbūt jau jaučiate zonos į geresnę ir jūsų sveikata turi galimybę pasitaisyti. Bet jūsų sveikata kaip bebūtų pasikeis. Jeigu kas nei truputėlio jokia sveikatos forma nesiskundžiate, va, pavyzdžiui, sakot, emocinė psichologinė sveikata pas mane fantastinė, fizinė sveikata nesiskundžiu, jinai fantastinė, dvasinių tokių jėgų pakilimas galvoje mintise fantastinis. Tai tik tiems reikėtų sunerimti, kurie absoliučiai nei emocionaliai nesijaučia prastai, nei fiziškai, tai tiems bus pasikeitimų, kurie gali, na, parodyti bent jau emocionalų foną prastesnį. Bet tiems, kuriems iki šiol sveikata buvo nelabai kokia, tai jinai turi tendencijų pasikeisti į geresnę pusę. Toliau, kas dėl jūsų tikslų, ar jūs juos pasieksite? Matau, kad pasieksite, ypač tikslai, kurie susiję su šeima, artimaisiais, vaikais, emocionaliu jūsų gyvenimo fonu. Tai taip. Ir tai gali padėti jums šeima, artimieji, giminaičiai, tėvai, vaikai, vyras, jeigu turite broliai, sesės, žmonės. Net kolektyvas, kuriame dirbate, gali jūs palaikyti. Vat, pavyzdžiui, gal ten darbe tikrai kažkas tokio nemalonaus bus, bet gal aplink žmonių turite gerų. Tai vat, žmonės jums padės pasiekti tikslų jūsų,
kuriais pasitikite ir kuriuos laikote kaip savo šeimą. Tai gali būti net geri draugai, jeigu tokių turite. Taigi tikslai bus pasiekti su gerų artimų žmonių pagalba. Jūsų socialinė aplinka jums neturėtų sukelti labai didelių rūpesčių, todėl kad aš matau, kad jūs rasite laiko pasitenkinti savim, savo pasiekimais, savo gyvenimu, turėsite džiaugsmo akimirkų ir aplinka, kokia bebūtų ta socialinė ar bendruomenė ar grupės, kuriuose jūs bebūtumėt, ten gali būti bendradarbiai, kaimynai, šeimos nariai, kokios nors socialinių tinklų grupės, kur jūs būnat, dalyvaujat, diskutuojat, draugaujat. Tai viskas su tom, su ta aplinka tolimesnė tokia žmonių, viskas bus tvarkoj. Jausitės komfortabiliai, įvertintas ir toks, žinot, ne per daug vientisas su tais žmonėmis. Jausitės toj srity pasitenkinęs, kad jūs pastebėjo, kad jūs pagyrė, kad jūs mokat save reprezentuoti, viskas čia su tuo bus gerai. Jeigu pas jūs yra noras gražią nuotrauką ten įdėti socialiniuose tinkluose ir visi ten pridės daug laikų ir pagirs, tai žinot, visai sėkmingas tas mėnuo tokiems dalykams. Kas dėl dabar žiūriu kliūčių ribojimų ir problemų? Korta yra tokia, kad jums riboti arba problemas kelti gali tai, kad rodo tokį lyg pasikeitimą ir išėjimą. Pasikeitimas, išėjimas, ten kur šilčiau, ten kur geriau, ten kur jaukiau. Tai problemos bus arba kažkas nuo jūsų išeis ir paliks jūs, arba jūs nuo kažko išeisit ir paliksit. Tai gali būti žmogus, namai, darbas, jau pernervinęs draugas, draugė. Vat kažkas tai pasikeis tokio. Sakau, gal kažkas iš darbo išeis geras žmogus. Na nežinau, pas kiekvieną viskai tokia situacija, juk žiūrinčiųjų čia daug, ne individualus kortų skaitimas. Bet va, čia ir bus kažkokios tai kliūtis ir problemos. O gal jūs kaip tik blogai jaučiatės tam tikroj situacijoje, kur jūs esate. Gal darbiniai situacijoje blogai jaučiatės. Gal namų situacijoje, gal dar kokioj nors situacijoje. Ir jums neužtenka jėgų viską palikti ir išeiti. Kodėl? Todėl, kad jums atrodo, kad jūs per daug ten įdėjote sveikatos, gal pinigų, energijos, meilės, vilčių. Ir dabar taip viską imti, nubraukti, išmesti, išeiti be nieko, nežinant, ar ten kažkur kitur bus geriau. Tai va čia kliūtis ir problemos per ateinantį mėnesį, va tokios gali būti. Taip pat kliūtis ir problemos gali būti, jeigu jūs norite kažkur išvykti, gali nepavykti, gali būti ribojimai bet kokie, finansiniai, sveikatos, darbo, žmonių, artimųjų ir taip toliau. Ir sėkmė. Žinot, sėkmė pas jūs tokia įdomi. Sėkmė susijusi su iliuzijom, iliuzija nesėkmė, o gal tai ir gerai. Jūs sugebėsite gyventi šį mėnesį iliuzijiniai sėkmiai. Ir plus dar yra tas gerai, tokia korta jums iškrito, kur jinai yra, signalizuoja apie neteisingą pasirinkimą. Bet kadangi mes klausėme, kokia sėkmė, tai jūs nepadarysit klaidos savo pasirinkime. Jūs padarysit teisingus sprendimus ir teisingus pasirinkimus per ateinantį mėnesį. Va čia bus jums didelė sėkmė. Plius sėkmė, kad jūs matysite gražių dalykų, kad jums atsivers akis, jūs kažkur pasigrožėsite ar savim, ar kitais žmonėmis, ar kokia nors paroda, ar jūs kažką tai fantastiško pamatysite internetiniai erdvėjai, ar atrasite tiesiog kokį nors fantastišką kanalą, iš kurio praturtėsite. Žodžiu, kažkas tai tokio bus. Sėkmė lydės, kad jūs turėsite daug pasirinkimo galimybių.
ir pasirinkimą padarysit teisingą. Tai su tuo aš jūs ir sveikinu. Kam patiko video, spauskite patinka, rašykit komentarą. Aš jūs visus apkabinu. Linkiu sėkmingo, gražaus laikotarpio, mėnesio. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.